apie tave. Sveiki žinių radio klausytojai, šiandien kalbėsime tema, ar narciziški žmonės gali iš tikro mylėti. Ir čia, aišku, kadangi taip suformulavom temą, tai visų pirma, kaip nustatyti, ar žmogus turi narcizinės asmenybės bruožų. Kuo savo artimiesiems nesuteikia narciziški žmonės ir kaip juos sužeidžia? Kodėl narciziški žmonės pasižymi tokia menka empatija ir ar įmanoma ją padidinti? Ar įmanoma sumažinti narciziškų žmonių polinkį įsižeisti arba kritikuoti kitus? Kaip tvarkyti su stipriu pavydo jausmu, kad kitiems sekasi geriau? Ar narcisiški žmonės nemyli tik tai kitų, ar jie nemyli ir savęs? Ir ką daryti, kaip su jais bendrauti, kad vis dėlto būtų įmanoma kažkaip tai sutarti? O su jumis kalbasi psichologai Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Tai aš trumpam apibrėšiu vis dėlto narcisizmą, kad čia būtų aišku, apie ką kalbame. Tokių žmonių yra labai daug, kurie turi šiek tiek tų narcisiškų bruožų, gal tokių labai išreikštų tų narcisistų netiek daug yra. Tai narcisiškas žmogus yra toksai pasiekimus orientuotas žmogus. Jam reikia labai kokybiškų daiktų, arba labai kokybiškų paslaugų, arba labai galbūt tai super profesionalas, tobula mama. Reikia ryšių su žymybėmis, na vat, jam reikia kažko labai tobulo. Kita vertus, jisai labai susiakcentuoja tuos pasiekimus, laisvalaikis arba draugavimas jiems neturi tokios didelės reikšmės. Toliau, jisai linkęs kažkaip tai iškelti save, arba bent jau labai įsižeidžia, jeigu yra kritikuojamas, žinoma, jis linkęs kritikuoti kitus. Arba bent jau norisi, kad pasaulio suktųsi aplink juos, kad į jį būtų kreipiamas dėmesys. Tie narcistiški žmonės nebūtinai turi būti ekstravertai, va tokie akivaizdus, kaip ten, kaip Karsonas, kuris gyvena ant stogo ir jaučiasi vyrukas pačiam jėgų žydėjime. Bet jie gali būti tokie intravertai, toks princas ar princesė ant žirnio, kuris labai tokie super jautrus, super tikisi iš kitų globos ar kažkokio tai ypatingo dėmesio. Na ir... Ko gero, tokie yra svarbiausi bruožai, bet kuriuo atveju tai daug žmonių turi to kažkokį tai procentą. Ir dabar, kai kalbėsime apie, tai štai tokie yra narcisiški žmonės, o mylėti, jeigu apibrėžti šitą žodį, tai irgi čia labai skambus žodis, bet kažkaip tai suveskime į keletą svarbiausių aspektų, tai kažką tai duoti kitam žmogui, nežinau, prisilietimus, paslaugas, palaikymą, dovanas. Kitas dalykas tai domėtis tuo kitu žmogum, suprasti jį iš tikrųjų, na ir žinoma, padėti jam, rūpintis, patarti, apginti, tai manau tokios vat, kaip ir svarbiausios tos meilės sudedamos dalis, ką turėtų daryti mylintis žmogus, na bent jau tai psichologai apibrėžia. Ir aš vis dėlto pradedu nuo tos minties, kad narciziški žmonės, va kaip tik šitų dalių jiems bent jau, galbūt jie ir gali aprūpinti ten pinigais ar dovanom, bet su supratimu, rūpinimusi. Domėjimusi, tai jiems labai sekasi prastai. Man atrodo, kad lygiai tas pats pagrindinis variklis, kuris nu, pas juos sistemoje yra grandioziškumas, arba, kaip tu sakai, noras tapti pačiu ten reikšmingiausiu ir svarbiausiu, jis gali būti ir varikliu būti grandioziškai geriausių partnerių, jis gali būti varikliu grandioziškai gerai pasirūpinti kitų žmogumi. Čia panašiai va kaip tobulos mamos, ar ne, tos super mamos, tai, bet kaip gaunasi, supranti, jeigu tu taip, tu arba vyras toksai super vyras, jisai nupirko žmonai, na, super brangius kailinius reiškia, ar kažkai nusivežė jai super kažkokią brangią kelionę, arba tokia mama savo vaiką maitina super teisingų maistų, tai taip, tai yra meilės rušis, sutinku. Bet jinai yra tokia, na, kaip sakyt, labai vienpusė, jeigu šalia to tas žmogus jaučiasi, kad juo net nesidomima iš tikro kaip asmenybė, tai tada, nu, kažkaip gaunas toks kaip ir, na, ta meilė labai labai siaurų aspektų. Aišku, geriau negu, kad jie nieko neduotų. Iš kitos pusės, žinai, galvoju, kad kaip tu ir pasakėjai, to narciziškumo visi mes turime kažkokį tai dalį, ar ne? Ir man atrodo, kad tas pats stipriai išreikštai narciziškas žmogus, jisai gali būti labai narciziškas toje aplinkoje, kaip pavyzdžiui, verslo aplinkoje, kaip nežinau, toje aplinkoje, kur jis dirba, pavyzdžiui, politikos aplinkoje, ir gali visai kitokios jo būdo bruožų savybės išsireikšti toje aplinkoje, kuris jau yra su savo artimaisiais ir namiškiais. Tai man atrodo, kadangi mes turime daug skirtingų asmenybių dalių savyje, tai dar klausimas, kurios dalys pasireikš kuriuose santykiuose. Ką kiti žmonės mumise provokuos?
Na, va dabar tu labai įdomiai pakalbėjai, jeigu remtis psichoanalitinė teorija, tai yra absoliučiai neįmanoma, kad tu būtum, jeigu tu turi tą struktūrą asmenybės, kad tu būtum su artimaisiais nenarciziškas. Galbūt tu gali būti nenarciziškas darbo aplinkoje, nes, tarkim, bijai viršininkų ir nedemonstruoji tam to savo kampuoto charakterio. Bet būtent su artimaisiais, ten, kur tu esi tikras, tai jeigu jau tu turi tas charakterio struktūras, tai jos ir išlenda tada. Nes, žinai, aš lygiai taip pat ir savo darbę esu matęs tokių pavyzdžių, kur pas mane ateina žmonės, būdami labai stipriai išreikštai narciziški, ir jie sako, žinai, ta sistema nuostabiai veikia, kad aš sukūriau savo tenais įmonę, kad man nuostabiai veikia mano verslas, bet va šeimoje man tie bruožai neveikia. Ir jie taip pradeda stengtis ir pradeda pastebėti, kad vis dėlto su jais yra žmogus, pradeda domėtis to žmogumi. Ir man atrodo, čianais mes pastebėtume, kad būtent jie ir atranda, kad visi mes turime skirtingų asmenybės dalių savyje. Ir tos skirtingos dalys reiškiasi priklausomai nuo to, kiek jas naudojame. Jeigu mes naudojame vien savo narcisistinį būvį, tai man atrodo, jisai tik tais ir būna toksai įprastas būvis. Bet yra šansų vis dar paryškinti kitus, nes mes juos turime savyje. Tai žinoma, kad narcisistas gali tobulėti, aukti, ypač jeigu jis nelabai išreikštas, visiškai sutinku, bet su šituo, ką dabar sakėjai, kad žmogus namie staiga atranda, kad jis visai netoks, tai čia tik jam atrodo, kad jis atranda, bet jo artimiesiams dažniausiai taip visai neatrodo. Taip, jisai gal tenais nėra toks kovotojas kaip darbe. Jisai gal labiau juos atsižvelgia, bet ko gero, jo artimieji pasakytų, kad jis vis tiek jų dar labai labai negirdi, dar labai atsietas, dar labai gyvena savo planais ir kad, nu, tai ką, va čia ir yra tai, kad patys narcisistai, tai, ką jie apie save sako, tai yra labai labai mažai tiesos. Jie labai menkai įsivaizduoja ir tikrai tu paklausi tipinio narcisisto apie jo sugebėjimus mylėti, jisai tau beveik kiekvienas pagėdos tą dainelę, o kaip šitas tavo pažįstamas, kad jisai sakys, ne, ne, aš tai labai rūpiu. Aš labai domiuosi, man labai svarbu, jisai tau tai pasakys, jisai nemato savęs, va tame ir yra bėda, jo nesugebėjimą mylėti, kad jis net nemato, kad jis negirdėjo ir nesidomėjo to kitų žmogumi, jis to nemato. Taip jisai pasakys, taip mano žmona va tą mėgsta, tuo nemėgsta, čia aš prie jos taikaus ir čia. Išvardins netgi tau kažkiek tai tų bruožų, bet tuo jisai įsivaizduoja, kad jis va čia ir labai ir pasiaukojo, kad taikosi prie kokių ten 3 ar 4 jo savybių, o tai, kad jis taikosi prie 34 jo, jisai šitoje vietoje kažkaip tai jam atrodo, kad čia jau savaime suprantama, kad jinai gal net nesitaiko. Ir kai tu kalbi, tai aš girdžiu, kad mes kalbam, žinai, apie labai jau tokios spektro paribius, kur kalbam apie narcisistinę asmenybės sutrikimą, kas iš principo jau yra net konstatuojama kaip ne, psichinė liga, kaip asmenybės sutrikimas, ar ne? Mhm. Bet man atrodo, jeigu mes kalbam apie tokius žmonės, kuriais kiekvieną dieną mes susidurime, tai jie, nu, be to, kad turi išreikštą narcizmą, jie yra žmonės ir kiekvienas žmogus turi tą mokėjimą mylėti ir būti labiau apie kitą žmogų, kad ir kaip stipriai jisai būtų narcisistas. Na, žinai, vat, ne, aš vis dėlto nekalbu apie su tos didžiuosius sutrikimus, nes tokie žmonės jau su tuo tikrų sutrikimu, jie dažniausiai vis dėlto ryšių neturi. Mhm. Arba tie ryšiai yra su kitu labai nesveiku žmogumi, su kokiu labai išreikštų mazochistu ar šizoidu, ta prasme, irgi su asmenybės sutrikimu. Ir ten tas ryšys yra labai keistas, bet taip jau pažiūrėt normalų žmogaus akim, ką jie kartu veikia. Ten, tarkim, vienas žemina, kitas jam atrodo, kad ir tvarkoja, kad jį žemina. Tai čia mes tokių gal santykių neskaičiuokim. Bet kalbant apie tuos ne taip smarkiai išreikštus narcisistus, žinai, tu sakai, kad kiekvienas žmogus turi savyje sugebėjimą mylėti. Okei, turi, bet dažniausiai tas procentas to sugebėjimo mylėti tvarkoj. Vienas vyras savo reiškia moterį gali suprasti, nu, kartą ar 2 kartus per savaitę, paklausyti jos gerai ir įsigilinti ir suprasti. Kitas gali suprasti 1 kartą per 1,5 metų. Nu, tai vat čia ir skirtumas, koks tas procentas. Ir ką aš noriu pasakyti, kad narcisistas taip, jis irgi gali 1 kartą susikaupti ir suprasti, ir išgirsti, ir pasirūpinti, bet labai mažas procentas. O to laiko, kai jis gyvena savo pasaulį, savo pasiekimuose, kai jisai tiesiog yra atsietas nuo jos, negirdi jos, o gal net ieško jai priekabių, kritikuoja ir svajoja, kaip jis ras geresnė, va tuo metu va tas va laikas yra daug, daug didesnis, negu kad jisai ją paima ten kokį, nežinau, 20% ar 30% ir išgirs. Mhm. Nes man atrodo, kad mes ir kalbame apie žmogų, kuris moka ir tuo pačiu puikiai prisitaikyti ir jisai prisitaikys prie sistemos. Ir jeigu ta žmona iš tikrųjų iš jo nereikalaus, jeigu jinai priims tas sąlygas, kad jisai yra nuo manęs absoliučiai tolimas, tai taip tuo atveju jisai netobulės. Bet jeigu jisai jaus grėsmę, kad ta šeima gali suirti, šitoje vietoje jis man atrodo labai stengsis pasikeisti ir jisai vėl bus suinteresuotas tuos pasiekimus. Tai tu čia nori pasakyti, kad narcistiškas žmogus, jeigu jį vat, išmintinga stipri moteris pausi kampą, kad jisai tada šiek tiek vysti savo sugebėjimus. Manau, kad
visiškai grėsmė pritariu. Grėsmė jį veikia. Taip. Taip, grėsmė jį veikia, aš visiškai pritariu, bet paprastai grėsmė turi būti gana smarkiai didelė. Jinai ar tai turi iš tikrųjų grasinti skyrybom, išeidinėti kas nuo karto iš namo arba su juo nekalbėdino. Turi taip kelias vaikus, ar ne, kurių irgi grasinti kuriais. Na, vienu žodžiu, jį reikia priklausomai nuo to, kiek pasito narcisizmo, jeigu jį labai smarkiai spaudys, tai vat kaip ant trumpo pavadėlio, tada jis įstengiasi. Bet vat čia ir yra tokios moteris, man ir sako konsultacijose, tai sako, tai ką, aš dabar visą gyvenimą jį turėsiu spausti, dresiruoti, kad jisai vis dėlto į mane atkreiptų dėmesį. Ne, nes sako, jeigu tik pradu, nes jau paleidžiu, jau taip pasijuntu, kad gerai, jau čia myli, sutariam ir tik atsipalaiduoju, o per vėl jisai viens, žiūrėk, savaitę nepraėjusiai jau savo pasaulį kritęs, savo pasiekimais užsiima, jau kritika prasidėjo šio pusės. Tai va šitoj vietoj tiesiog tai yra, nu, tokia, kaip sako, išsireikalauta kažkokia tai meilė gaunasi. Tai klausimas, ar čia iš tikrųjų yra meilė. Kita vertus, kad narcisistai labai dažnai dar ir, nu, kaip sakyti, ir nepasiduoda tam spaudimui, jie perka meilę. Jie sako, okei, ką tu čia iš manęs reikalauji dabar jausmų, aš čia užmoku viską, už namus užmoku, už reiškia mūsų pramogas užmoku. Tai prašau, atnešk man vakarienę, prašau, parodyk pagarbą, prašau, tu dabar manęs klausyk, nes aš savo atidirbau. Nors, nu, kaip sakyti, niekas jo neprašė būtent tuo būdu. Mhm. Bet jisai tiesiog va, galvoja, kad jo meilės dalis įvykdyta, ta finansinė, va, tokia materialinė, o dabar ne, jam turi gražinti emocinę. Tai nu, man irgi atrodo, kad tai yra labai savotiškas meilės būdas. Ir neišsivystė sugebėjimas mylėti, kaip sako, kad psichoanalitikai apie juos. Mhm. Bet nes matai, man atrodo, kad nu, tas pats suteikimas va, paslaugų kažkokių, ar ne, suteikimas tam tikro gerbuvio, dovanojimas dovanų, tai irgi meilės būdai. Taip, tai irgi, bet aš sakau, ir yra kad žmonių, kuriem netgi tai yra patys svarbiausi meilės būdai, kuriuos jie labiausiai norėtų gauti. Man atrodo, nėra taip, kad visi žmonės nori turėti ir ten gilų emocinį ryšį, ne visi nori žmonės turėti nuolatinius pokalbius. Kai kuriem žmonėm meilė iš tikrųjų yra materiali. Na, čia labai įdomiai pakalbėjai. Aš manau, kad taip, ne visi žmonės tikrai nori turėti gilius pokalbius, sutinku, žmonės labai skirtingi. Bet aš manau, kad nėra žmonių, kurie nenori turėti gauti šilumos. Mm. Šilumos ir na, nors kažkokio pasidomėjimo, kaip jie yra savo gyvenime. Kažkokio, nebūtinai ten gilaus ir labai psichologiško. Ir va šitoj vietoj narcisistai jiems yra labai sudėtinga. Ir šitoj vietoj aš visai nenorėčiau jūs merkti, nes jie dažniausiai užaugo šeimose, kuriuose jie visai nematė to pavyzdžio, ką reiškia, jais niekas niekada nesidomėjo pačiais. Ir kai šio moteris sako, va, pasikalbėkime apie mūsų, apie santykius, jis jaučia, kad šio vėl kažko reikalaus kažko, ko jis nemoka, ko jis pats niekad negavo. Ir jiems sudėtinga reflektuoti, ar ne, kas šiandien vyksta. Jiems sunku suvokti, ko čia dabar iš jo reikia. Jam žmonės natūraliai neįdomus, nes jisai irgi niekam įdomus nebuvo. Jisai tiesiog, nu, nėra pas jį to poreikio instaliuota. Jam neįdėjo ir dėl to jisai kažkaip tai, nu, tiesiog negali to padaryti. Jį nepriversi klausytis, jis gali kaip papūga pakartot, ką išgirdo, gali tam pabandyti įsigilinti, bet tik tai sustoja ir jisai vėl į savo natūralų būvį perėjo, natūralus būvis pas jį yra vargti dėl pasiekimų. Esu susidūręs su narcisiniais tėvais, kurie beprotiškai myli savo vaiką ir iš tikrųjų stengiasi ir visokius ten specialistus nusamdyti. Ir iš visų jėgų stengiasi pakeisti vaiką, kad jisai būtų kitoks, vietoj to, kad keistųsi patys. Tai irgi man atrodo, kad va čia yra pavyzdys, kaip ta meilė yra bandoma duoti kažkaip per tokius išorinius objektus, bet ne pagal tai, kad meilė galėtų būti, kad aš pakentėčiau, aš pasitengčiau būti kitoks dėl kito žmogaus. Bet žiūrėk, mes kalbam tai čia apie labai, labai gerą narcisisto variantą, kuris toksai yra, nu sakysim, atsietas nuo jausmų, nesidomi žmogumi ir jam duoda pinigais ar kažkuo, bet neduoda meilę. Bet šiaip tai yra daug baisesnių. Yra masė narcisistinių žmonių, kuriems aplinkiniai sudaro nuolatinę grėsmę jų savivertei liguistai. Pavyzdžiui, narcisistinė moteris, jeigu vyras ten nesuskubo jai atidaryti durų, jinai gali sprogti, ten būti skandalas, pykčio, arba jisai gal gėlių neatnešė, ar ne tos spalvos gėlių atnešė, kokios jinai gal prieš metus sakė, kad jinai tą, o ne kitas spalva mėgsta. Nes aš va tokius istorijas girdžiu, kad tokie niekai staiga tampa sprogimo šaltiniu, nes jinai pasijunta staiga pažeminta, nuvertinta, nedaug dėvis atsisakys su ja mylėtis, tai bus pasaulio galas iš visų.
viso, nes jau jinai tiek nusižemino, kad jam tai pasiūlė. Labai daug vyksta ir vaikai tampa, ne vien, sakysime, jeigu vaikas tenais, nežinau, ar blogą pažymį parnešė, ar jisai kažkaip nusišnekėjo mokykloje, ten užmiršo žodžius eilėraštį sakydamas prieš salę, tai tokia motina jį į miltų sutrins, tai va, dar čia yra net ne apie meilę, apie žlūdimą realiai, narcisistai dėl savo problemų žlūdo aplinkinius, kritikuoja, puola. Nes man sudėtinga suprasti, žinai, jeigu mes taip juodai kalbame apie narcisizmą ir narcisizmą pateikime kaip tokia tikrai sudėtinga pasaulyje žmogaus būvį, aplink kurį visiems žmonėms skauda, tai kodėl mes sakome, kad visuomenė vis daugėja narcisizmo, kodėl mes sakome, kad jaunosios kartos vis labiau ir labiau narcisistiniai žmonės, kodėl visuomenėje šitas būvis yra toks adaptyvus, kad jisai skleidžiasi ir jo daugėja, nors mes kalbam, kad jisai yra vien tik juodas ir kenkintis. Kodėl jis skleidžiasi? Todėl, kad mažėja, man rodos, kitų tokių būvių. Sakysime, mano akimis, va tai pažiūrėjus plika akimi, daug mažiau paranoiškų žmonių dabar, kai baigėsi su sovietų persekiojimai, KGB visokie, ir daug mažiau mazochistų. Tokių, kur beprotiškai ten na, aukojasi kažkaip tai neprotingai. Dabar tiesiog kita kultūra. Ir be daugie narcistų, daugie šizoidų, nes daugie tas toksai truputėlį ir žmonių susvetimėjimas, ir pasiekimų kultas, ir feisbukai, visi išsistatymai. Tai galbūt to nedaugėja to destruktyvumo, tiesiog forma keičiasi. Bet šita vat, ir narcisistas tikrai yra sveikesnis, tarkim, už paranoiką arba psichopatais. Nėra tiek agresyvus. Jis yra tik tai negirdintis kito ir greitis įžeidžia. Jis įsižeidžia, bet jis tai nu, jis nėra toksai vat, pats iš savęs juodas. Jeigu, jeigu leidžia jam ramiai daug dirbti ir dar jį pagiria, tai jis visai žmogus kaip ir nutaikus. Jis nepuola kitų, tik tai tie, kad jam mylėt sunkoką. Nes su kuo aš sutinku naujausioje literatūroje, tai atrodo, kad anksčiau buvo įstikinimas stiprus, kad po kiekvieno narcisisto vidumi slepiasi labai labai giliai ten pažeista siela ir kad jie visi yra labai sužeisti žmonės ir labai trapus. Bet, žinai, ką aš sutinku savo kabinete ir ką matau, kad ta dabartinė literatūra rašo, kad neteisybė, kad kai kurie jie būna labai stiprų žmonės savo viduje ir nors išoriškai labai narcisistai ir gal ir turėjo sudėtingų traumų savo gyvenime, bet viduje jie turi labai tvirtą savivertę, ant kurio stovi. Supranti kaip? Ne, tvirtos savivertės visiškai nesutinku, kad turi, bet sutinku, kad jie kai kurie turi kažką labai tvirto savo viduje. Taip, savivertė. O kodėl negali to vadinti savivertę? Todėl, kad jie tada nebūtų tokie taip greitai sužeidžiami kritikos, jie taip smarkiai nesiektų tą savivertę dar visais būdais pakelti. Tai su savivertė ten prastai. Bet kai kurie iš jų turi tokį labai stiprų, nu kaip sakyti, jie meilės yra negavę vargšai patys. Nieks jų ten nesiklausė, niekas aplink juos ten tupinėjo, neužjauti ir taip toliau. Jie yra labai stiprus, kad jie be tos meilės yra pripratę gyventi, tokie kaip vieniši vilkai kažkur giliai viduje. Ne visi, kai kurie iš jų būtinai nori gauti to žavėjimosi, garbinimo, ten dar kažkokio pataikavimo, bet yra tokių vienišų vilkų, kurie, na ir nereikia, nebuvo ir nebus, ir jie patys taip gyvena tokį kažkokį galbūt truputį deprivuotą gyvenimą tokį, šaltesnį, sausesnį, bet jie stiprus tame. Jie stiprus, sutinku, juos taip lengvai nesužeisi, nenuversi, jie turi savo ašį. O ar tiki, kad yra ir ta adaptyvioji narcizmo pusė, kurios reikia iš principo ir santykiuose, ir nežinau, dar labiau jos reikia toje darbinėje kultūroje, kurioje yra pilna konkurencijos ir kurioje tas noras būti geresniu už kitų, noras susireikšminti ar įtikėjimas, kad aš būsiu pats svarbiausias šitoje aplinkoje, labai veikia efektyviai? Na, toks labai kreivas, žinai, kreivas būdas kažką tai pasiekti. Kreivas būdas, tai natūraliai žmoguje yra, bet aš manau, kad gali pasiekti ir sveikesniais būdais. Pavyzdžiui, obsesiniu būdu būti tiesiog toksai pedantiškai tikslus, tvarkingas, užsibrėžti, siekti visus punktus įvykdyti, klaidų nepadaryti, tu lygiai tiek pat pasieks, tau nebūtinai turėti tą auksinę svajonę tapti geniu. Tau užtenka būti gerų robotų, kur tu labai toli nužygiuosi. Arba, nežinau, yra ir kitų būdų, yra būti labai kūrybiškų, gali irgi tą, nebūtinai būti susikoncentravus. Galų gale surasti tą savo aistrą ir tiesiog labai kaifuoti tam. Ir tokiu būdu, ko gero, čia pats geriausias būdas iš jūsų. Tai yra daug būdų, kaip pasiekti. Bet žiūrėk, vat aš dar norėjau pasakyti, kuo su narcisistais labai sunku, kad tai vis dėlto yra labai pavydų žmonės. Savivertės problemai pačioj savaime yra užprogramuota pavydas. Kad, nu, jeigu man taip skaudu, aš jau, jeigu šiandien negavau pagyrimų, tai jau jaučiuosi, kad aš koks vidutinybė reiškia beveik niekas.
Tai kaip yra sunku, jeigu kitam geriau pasisekė padaryti. Tai automatiškai mane tas skaudžiausia vieta ir paspaudžia. Ir įsivaizduok, žmona ir vyras. Ir vyras narcisistas, o staiga paaiškė, kad žmona daugiau uždirba. Arba ten dar kas nors jai geriau sekasi. Ir, ir tas labai jiems trukdo mylėti. Kad jiems visą laiką kitas žmogus, jiems, nu, idealu būtų, kad kitas žmogus jį liaupsintų, būtų pakankamai šaunus, kad tą žmogų išsistatyti, važiuokit, koks mano partneris, koks jis šaunuolis, va, kokia jinai graži, kokia ten taip toliau. Bet tas žmogus nebūtų pasiekęs daugiau už tave, gink dieve, jis turėtų pasilikti per truputėlį. Ir man atrodo, va čia ir atsiranda toks konfliktas, kad iš vienos pusės narcizas nori kaip ir turėti šalia savęs tokią puošmeną, ne, kuri puoštų, bet iš kitos pusės jisai nenori, kad ta puošmena jį nustelbtų ir už jį būtų gražesnė. Ir atrodo, kad tada toks siauras langas, į kurį reikia įtilpti. Labai sudėtinga. Ir dar plus, kad jau kai lieka santykiuose dviese, jau ne dėl kitų, tai tada jau faktiškai narcisistas nori, kad jau viskas būtų jam. Kad ta jo ten puošmena ar ne puošmena, kad jinai vis dėlto jo klausytųsi, jo žavėtųsi. Jo gink dieve nekritikuot, atspėtų jo norus, nes jisai pats negali pasakyti ir paprašyti, nes tai yra silpna, gėdinga sakyti, kad aš šiandien pavargau, arba pavyzdžiui, aš bijau to ir to, jis turi, na, atspėt pati, kad jisai ten kažko bijo ir užbėgtų žakių. Vienu žodžiu, tai yra darbelis, ohoho, prie narcisisto prisiderint, aišku, jisai apdovanos tave savo pasiekimais ir pinigais. Taigi, bet matau, kad pats laikas padaryti jau reklaminę pertraukėlę. Apie tave. Taigi grįžtame į žinių radiją ir šiandien kalbame apie tai, ar narcisistai gali mylėti. Ir aš galvoju dar, tiesą sakant, kai aš susitinku narcisistus pirmą kartą, kad ir klientas, jie dažnai labai, kaip tik rodo labai didelę meilę, kad tarkim ir psichologui, dėstytojai, jie labai moka idealizuoti žmogų pradžiai. Jie, na, kaip sakyti, jie, ypač jeigu tą partnerį išsirenka tokį įspūdingą, vat, kaip sakėm, tai tada jie iš pradžių demo versija, kurią jie ir patys tiki, bet jie idealizuoja galų galę pavargsta, nes jų pačių vertė krinta ir jie paskui gali visiškai tave numesti nuo sosto lygioje vietoj, staiga pradės erzintis dėl visko, dėl ko idealizavo. Tai jie tokie dar sudėtingi labai žmonės, gali labai tave supainioti, nes pirmąją versiją jie labai gerai moka padaryti. Aš tai labai dažnai iš tikrųjų vat kabinete, kai išgyvenu tą jausmą, kad pras mane atėjo klientas, kuris pas labai stengiasi sukurti ypatingo žmogaus įspūdį ir kuris idealizuojam ir išaukština mane, tai žinau, kad pirmas jo žingsnis bus manęs pervertinimas ir kad to jau pat laukia antras žingsnis, kuris pradės mane nuvertinti. Tai vat labai iš tikrųjų skaudus būna tas pokytis. Ir aš manau, kad čia irgi vienas iš tokių požymių, kur kiekvienas žmogus gali susidurti, artėdamas į santykius su kitu žmogum, gali pajusti, kad jeigu jau per stipriai mane idealizuoja, jeigu mane mato tobulą, jeigu netkreipia dėmesio į mano trūkumus ir žavisi manim kaip kažkokiu pasaulio stebuklu, iš vienos pusės tas malonu, iš kitos pusės tai ženklas, kad bus problemų, nes tas burbulas sproks ir po stebuklo aš greitai būsiu pats šlikščiausias, blogiausias žmogus. Blogai, vat, narcisistas negali mylėti, prasme gerai, kad jisai nesusigaudo savo jausmuose žmogus, jis jų nežino, jisai nežino, jis kai idealizuoja yra kažkur apspangęs savo idėjose, o giliai į širdį negali panerti. O kita vertus, jie, narcisistai gal ir galėtų kažkiek, kaip tu sakai, procentų mylėti, bet jiems tiesiog laiko tam nelieka. Tai yra išgriežti žmonės, nes jie taip smarkiai visą dieną bėga paskui pasiekimus, kad jie dažniausiai būna visiškoj komoj, kai daina iki namų. Šiai man dažniausiai aptarnavimo aparatas jiems taip, lieka. Taip. Ir jie net yra neseksualus daugelis narcisistų. Net vyras narcisistas, nebent jisai status, jo narcisizmo dalis yra seksualinis pajėgumas, bet dažniausiai taip nebūna, tai jie net šito moteriai nesuteikia, ar na, moteris narcisistė tuo labiau nėra kada. Kai galvoju apie grupės ir darbą su narcistiniais pacientais, kurie grupėse atsiranda, nes daug dirbu grupėse, tai vienas iš jausmų, kurie man sukelia, tai aš pradedu kažkaip pabejoti šalia jų savo kompetenciją, nes jaučiu, kad jie tiek skleidžiasi ir tokie atrodo ypatingai geri, kas taiga šalia jų aš pradedu abejoti, ar aš čia pakankamai geras, ar aš turiu jėgų čianai su jais dirbti, o gal aš prastokas esu. Ir vat, kai kyla man šitas mintis, kiekvieną kartą supratau, ai, tiksliai, tai ir vėl susidūriau su narcisistiniu žmogumi. Tai man atrodo, jie sugeba sukurti tą aplinkui save tokią aureolę, kas taiga mes pasijuntam prastesnį apie save. Nu tai taip, nes jie būtent jie amžinai ieško tobulo partnerio, tobulo psichologo ir kadangi žinai pats, kad nesi tobulas ir kad jis ras kokią dėmelę ir žinoma, jis gali tave pult, tave sukritikuoti. Ir jie labai puikiai moka sukritikuoti. Ir iš tikrųjų, kiek esu susidūręs su, tarkim, dažniausiai tai būdavo merginos, kurios draugavo su narcisiškais vaikinais, tai dažnai po tokios draugystės jos ateina labai labai stipriai sužeista savivertė, taip, taip. Kur labai stipriai abejoja
savimi, nebėra tikros, kiek iš tikrųjų moka būti santykiuose. Ką jas daro gerai, atrodo, staiga tai yra žmonės, kurių tikėjimas savimi buvo supurtytas iš pamatų. Tai vat, matai, kaip įdomu, nors dažniausiai, jeigu paklaust paties narcisisto, kodėl tu taip vat sužlugdėjai žmogų, tai jis tikrai nesuprastų nei ką jisai čia darė, nei kur jisai žlugdė, jis tiesiog toks yra. Ir, na, tiesiog jie taip stipriai įsitikinę savimi, kad atsiranda kažkoks kitas žmogus, kuris kaip tik nešasi kokią tai kaltę, netikėjimą savimi ir toksai žmogus ir sužlunga. Taip, nors pradžioje jie atrodo ypatingi ir neišskirtiniai, jie moka labai puikiai kurti tą savo įvaizdį, jie atrodo nuostabiai gražus, jie, man atrodo, yra profesionaliai ištreniravę atsukti tiesiog vieną gabaliuką veido savęs ir visą laiką būti tą dalimi. Bet ir čia atsiranda jau skirtingi būdai, man atrodo, tų narcisistinių žmonių. Vieni tik tais ir dalyvauja tame užkabinimo procese ir vos tik tais atsiranda santykiai, jiem nebeįdomu, o kiti kažkaip tais dar bando būti tose santykiuose. Tai va čia vėl atrodo, kuo susidursi. Na taip, gal antrųjų daugiau. Tai pas narcisistus yra pagrindinės, na kaip sakyt, kredo, svarbiausia, kaip tu atrodai, o ne kaip tu jautiesi. Jiem nesvarbu, kaip jie jaučiasi, jiem svarbu gerai atrodyti. Tai mes tą jų atrodymą ir pamatome ir tai mūsų užbūrė. Bet tai aš galvoju, tobuli įvaizdžio kūrėjai. Tobuli, jo, ir jiems ko labiausiai trūksta, tai tokio paprasto nuoširdumo, kad jie normaliai kaip žmogus pasakytų, ko jie nori, kaip jie jaučiasi, va šito niekaip neišlauši ir tai yra tokia bazinė meilės dalis, kaip gali būti meilė be nuoširdumo, kurdamas kažkokį imžę visą laiką, tai tada taip ir gaunas, kad kai baigiasi demo versija ateina arba visiška tuštuma ir nuovargis, nes narcisistui tiesiog santykiai iš principo neįdomus, arba ateina eksploatacija to savo artimo kritikavimas. Bet aš galvoju, gal verta pakalbėti, o tai ką daryti, reiškia, vis tiek, kaip sakai, tu narcisistų daug. Jeigu nusprendė nebėgti, turiu menį, ar kaip atskirti? Jeigu jų yra toks didelis kiekis ir jeigu tu turi partnerį, kuris nėra kažkoks labai jau klaikiai tave žlugdantis, bet jis turi tą narcisinę dalį gana aiškiai, bet tu jį myli, tau yra kažkoks bendrumas, intelektualinis, emocinis, galbūt jūs turit bendrus vaikus ir na, tikrai reikia kažką daryti, tą santykį statyti. Ir aš esu mačius porų, kur visai neblogai susistato to santykį su tam tikra narcizinė dalimi. Tai man, pavyzdžiui, tas labai, labai gerai skamba principas, kad labai reikia vengti narcisistą kritikuoti, gerai arba nieko. Na, nebent jau kažkas ten jau tragiškai svarbaus, tarkim, vaikų auklėjime ten susiginčiai ir ten į tavo ribas jis pradėjo jau verštis. Bet jeigu tik tai gali palikti ramybėj, ką jis ten bešnekėtų, kiek be nusišnekėtų, ir tose vietose, kur įmanoma, vis dėlto jį pagirti ten, kur jisai teisus, nes nu, tą savivertę jo vis tiek reikia suviniuoti šiek tiek į vatą. Ir turint omeny va tą jau suviniojimą, jam duoti šilumos, tiesiog pripratinti jį prie šilumos, prie empatijos, jisai, vat, kaip sakai, jis gali keisti šiek tiek. Man atrodo, čia veikia tas grįžtamo ryšio hamburgio principas, kur kai tu jam pasakai kažką tais gražaus, tada jisai gali išgirsti ir kažkokį tai trūkumą apie save. Bet neįmanoma to pateikiant tiesiog bukai, tai primetant tą trūkumą. Iš kitos pusės, ką aš galvoju, tai yra žmonės, su kuriais daug lengviau kalbėti, kai yra trečiasis žmogus. Tai vat, man atrodo, kad porų terapija jiems labai veikia, nes jiems svarbu, ką apie juos galvoja tas kitas. Ir gali būti, kad to savo artimoje jau jie nebegerbė, taip ir jiems nebesvarbu, nes jie jau matė jį visokį. Bet staiga prie atsiradusio terapeuto jis jau stengsis. Ir kadangi norės pasirodyti prieš tą terapeutą, dėl to pradės tarsi stengtis ir geresnis būti šeimoje. O čia labai gerą pasiūlymą pasakė radijo klausytojams. Aš galvoju, va, dar vienas dalykas, kad jų nekritikuoti ir juos pašildyti dar svarbu vis dėlto dėl kritikos, tai kai jie kritikuoja, vis dėlto reikia su to kovoti. Kovoti, bet nepuolant juos, nes tada tai iš viso bus baisus mūšis. Bet tiesiog sustabdyti, sakyti, stop, man nemalonu, aš dabar blogai pasijutau, aš nenoriu toliau kalbėti. Ta prasme, kad narcisistas, vat, ne jo kalba savo būdu, reiškia jį, kad jisai neišsiskleistų per daug. Nes labai dažnai šalia narcisistų gyvenantys žmonės leidžia jiems visas tas nesąmonės daryti. Man atrodo, iš kitos pusės svarbus kelias kažkaip tais padėti tam žmogui atrasti tas jo jausmus, nes tai yra žmogus, kuris mažai patyrė vaikystėje tokio atspindėjimo, nes dažnai jo jausmai buvo neatspindėti. Ir jeigu santykiuose, tai tas antrasis partneris gali pasakyti, kad ei, kas atsitiko, matau, kad tu kažkaip tai supikai, gal nuliūdai, ar aš skaudinau kažkaip tave. Tai tas partneris padeda pažinti kitam žmogui jo jausmus ir jis nustoja irgi būti toksai priešiškas ir užsisklendęs. Na, žinai, vat, kai tu tai pasakei, va dabar tokiu balso tonu tą visą šitą, tai žinok, jeigu aš būčiau
būčiau tikra narcisistė, tai aš įsižeisčiau ir sakyčiau, ką tu čia mane čia kažkokia tai mergaitė, ne, kažkokia neįgalia laikai čia, nesakyčiau, nei aš įsižeidžiau, nei supikau. Nu, jos tai bet kažkaip prie jų prilysti manoma ir paklausti apie kažkokį, bet aš manau, kad gal svarbiau jos iš pradžių iš viso pripratinti prie kokio tai ilsėjimusi, nieko neveikimo, nes jiegi yra baisiai dar, nu, jiems ta savivertė stovius skersai galvos dieną naktį, jie tik atsibunda ir jau galvoja, kaip čia kitus pralenkti, kas čia geriau kažką padarė. Jau vien tai, kad jis pradėtų nieko nedaryti, tada jau kažkokie pasividinis gyvenimas pradėtų atsirasti. Žinai, ligoninės matęs stipriai narcisistinių žmonių, kurie to pačiu neturi ir to darytoje savyje, tai kai jie iš vis dar ir nedarytoje, o norintis viską gauti už dyką, tai situacija būna dar sudėtingesnė ir dar žymiai liūdnesnė. Bet galvoju dabar, o tam partneriui, okei, va čia daug suvardėjom, ką galima daryti su to narcisistu, kad jam padėti. Bet tiesą sakant, kuo skundžiasi mano klientai, kad jaučia, kad dirba kokiais tai psichologais, tą narcisistą ant kojų stato, bando iš jo kokį tai normalų ten vyrą ar moterį pasidaryti, metų metai svarksta, neatgauna atgal beveik nieko. Na, apart galbūt materialinio aprūpinimo ir tai ne visada. Ir paskui pjauna galų gale vis tiek išeina, kur nors normalesnis, šiltesnis žmogus susiranda, tai vėlgi nesiūlau čia dabar jau, kad reikia aukotis. Tiesą sakant, kartais, kai narcisistą visi palieka, tai jis pats pavaikšto gerai psichoterapijai, kokias grupės truputėlį pamato tą savo ir pats jisai gali pasitiesinti. Tiesiog aplinkiniai dažnai jiems na, kažkaip sutinka su jų tom įdom. Dažnai prisitaiko prie jų sistemos, nes jie nėra tik tai įmantys, jie dažnai ir labai daug duoda iš tikrųjų. Man bet duoda kitko. Duoda kitko. Vat. Ir gyvent su narcisistu, tai faktiškai kaip vat, pardavinėti savo sielą už pinigus. Jis tave aprūpina pinigais, o tu jam reiškia savo atiduodą dvasinę energiją ir pas jos turi vis mažiau. Nebent tu gauni labai daug šilumos iš kitur, tai tada tu iš kitur pasipumpuoji ten iš kokių draugų, ten gerų ar artimųjų ir čia viską atiduodi šitam ar šitai. Tai toksai, na, bet verta kartais netgi taip pamatyti, kaip viskas tas vyksta, nes šiaip tai gali tas vaizdelis būti toks baisus. Dažnai mano tokie mazokistiški ir depresiški klientai, ant kurių galvos gyvena narcisistas, jie net nesuvokia, kol neišsiskiria. Paskui sako, kaip čia taip gavosi, sako, tai bijoja užsiskirti tiek metų, o kai išsiskiriau, kaip greitai gerai pasidarė. O dėl to, kad visa ta energija, kurią jie sukišdavo kaip drakonui, narcisistui, nasrus, jisai gal galia liko žmogui pačiam. Ir man atrodo, dažnai tas partneris ir apsigauna, galvoja, taigi toks ypatingas žmogus, taigi ir tiek daug pasiekęs, ir taip čia visi jį pripažįsta, ir taip čia žmonės jį mėgsta, tai kodėl vat namuose jisai toks blogas? Dama. Ir nesupranta, kad namuose jie realiai pamato jau tą tikrąjį žmogų, kuris realiai be energijos ir parodo, kas jo viduje vyksta. Tai man irgi atrodo, kad palinkėjimas būtų pasisaugoti, bet iš kitos pusės, tai man atrodo ir tiem narcisistiniam žmonėm, kad gyvenimas šitas yra trumpas, kad iš esmės save pakeisti, bet pradėti suvokti, kad nesuprantu kitų žmonių jausmų, kad nesutiek empatiškas kitiem žmonėm, jau yra didelis žingsnis, kad elgtis kitaip. Puiku, manau, šito nuostabių palinkėjimų galima ir baigti. Laidą atsisveikinam su jumis iki kito penktadienio, taip pat dar kartą noriu priminti apie savo naują knygą Laimės svarstyklės, kurioje nemažai įvairiuose skyriuose rašoma šita labai aktuali narcisizmo tema. Viso geriausio. Šį ir kitus radio įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Viso gero. Apie tave.